Sveiki, šiandien mokysimės, kaip sukurti Lietuvos vėliavą arba klot simuliacijos pradmenis. Viską, ką spaudau, matysite apatiniame kampe. Taigi, pradėkime. Sukurkime cilindrą. Čia bus mūsų vėliavos stiebas. Po teisybė jis nėra reikalingas, bet vizualiai geriau atrodo. Tada su Import Images as Planes įkeliam Lietuvos vėliavą. Edit mode su tabu padarom su divide bent 30 kartų. Tiek turėtų užtekti, galima ir daugiau, priklauso nuo norimo detalumo. Per edit mode pasirenkame vėliavos kraštą. Užtenka tik tai kraštą. Čia mes dabar darysim, galite pasirinkti bet kurį kraštą. Kairį ar dešinį, didelis esmės nėra, viršutinį ar apatinį. Tai yra, renkamės tą kraštą, kuris turėtų būti pritvirtintas prie stiebo teoriškai, kuris bus mūsų vėliavos nepajudinamas kraštas. Tada paspaudžiam Data ir padarom vertex grupę ten. Ją uždedam ant kraštinės su Assign ir tada pasirenkam Object Mode. Ir Object Mode pasirenkam Cloud Simulaciją. Uždedam varnelę ant Internal Springs. Ir šiaip skirelį pasirenkame pin ir susirandam mūsų vertex grupę. Šiuo atveju vadinasi tiesiog group. Ir kai viską padarėme, uždedam vėją force fields, pasirenkame iš kurios pusės jis pučia ir duodame jam stiprumą, tarkim 200. Įsitikinam, kad esam object mode, nes edit mode mums animacijos nerodys ir paspaudžiam play. Sveikinu susimiliavus Lietuvos vėliavą. Jei norit geresnio efekto, tai galima daugiau vėjo paduoti, tarkim ne 200, bet 2000. Ir galima pakeisti vėliavos audinio svorį. Čia dabar jis nustatytas į 300 gramų. Blenderis naudoja realios aplinkos svorius ir dydžį. Tai tiek šį kartą, susitinkame kitoje pamokoje. Jei nežinote, ką su visu to daryti, tai susiraskite, kaip surenderinti į galutinį video. Manau, kad turėtumėte tai mokėti. Jei kam kils klausimų ar kas nors neveiks, rašykite komentaruose. Bandysiu atsakyti. Tai tiek ir susitinkam kitose pamokose.